Sveikiname šiandien iš tradicinės spaudos konferencijos sveikatos apsaugos ministerijoje. Tik šį kartą joje truputėlį formatas skirsis, nes neturėsime operacijų vadovo sveikatos apsaugos ministro Aurelijaus Verygos. Kaip žinote, šiandien ketvirtadienį yra Seimo posėdis, tai ministras žiniasklaida ten gali pasikalbinti ir dauguma iš jūsų jau, kiek žinau, jau bendravote. Tai, na, o šiandien pasisakys apie aktualijas, pristatys naujausią informaciją Ginreta Megelinskinė, kolegė iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro. Prašom, Ginreta. Ačiū labai. Labą dieną visiems. Tai tradiciškai pristatysiu naujausią informaciją susijusią su naujo koronaviruso atvejais. Tai Lietuvoje patvirtintų lygos atvejų skaičius konkretiems žmonėms yra 1593 atvejai, iš jų 319 sveikatos priežiūros specialistų susirgimai. Sergančių žmonių skaičius yra 475. Per vakar dieną patvirtinta naujų lygos atvejų yra 16, apie juos pakomentuosiu vėliau. Mirusiųjų nuo koronaviruso skaičius yra 61, dėja, tačiau prisidėjo vienas mirties atvejis. Tai yra Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje gulėjęs pacientas, kuris vėliau buvo perkeltas į Santaros klinikas, ten gydytas, bet dėja mirė. Šis asmuo priklauso 71-80 metų amžiaus grupiai ir sirgo onkologinę ligą. Mirė dėl kitų priežasčių asmenis yra 8. Pasveikusių skaičius 1049, iš jų 208 sveikatos priežiūros specialistai. Na ir izoliacijoje šiuo metu yra 368 asmenis. Gydomi ligoninėse 79 asmenis, reanimacijos intensyviosios terapijos skyriuose 7, taikoma dirbtinė plaučių ventiliacija 2, su deguonės kaukėmis 32 asmenis. Per vakar dieną patvirtinti atvejai, vienas yra Klaipėdos apskrityje, vienas Panevėžio apskrityje ir 14 atvejų patvirtinta Vilniaus apskrityje. Klaipėdos apskrityje susirgęs asmuo yra Respublikinės Klaipėdos ligoninės darbuotojas, tačiau šis asmuo nuo kovo 4 dienos turėjo laikiną nedarbingumą, nesusijusi su COVID-19 ir prieš grįžtantį darbą buvo patikrintas dėl COVID-19. Taigi atvejis su Respublikinė Klaipėdos ligoninė nėra siejamas, po tyrimų paėmimo asmuo ligoninėje nedirbo, šiuo metu vykdomas epidemiologinis tyrimas. Vienas atvejis patvirtintas Panevėžio apskrityje, tai yra tolimųjų reisų vairuotojas, kuris gegužės 2 dieną iš Lietuvos išvyko į Vokietiją, lankėsi Briuselyje. Pajutęs COVID-19 būdingus simptomus pranešė įmonės administracijai ir gegužės 14 dieną asmuo buvo užregistruotas Vokietijoje COVID-19 tyrimo atlikimui ir buvo gautas teigiamas atsakymas. Iškart nedelsiant asmuo pats pranešė Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Panevėžio departamentui apie teigiamą atsakymą. Taip pat informacija buvo gauta per skubaus įspėjimo ir reagavimo sistemą. 17 dieną gegužės asmuo grįžo į Lietuvą iš Vokietijos, yra izoliuotas ir taip pat susijęs atvejis, tai yra asmens kolega, šiuo metu yra gydomas Vokietijos ligoninėje. 14 patvirtintų atvejų, kaip ir minėjau, yra Vilniaus apskrityje, 3 yra Santaros klinikų darbuotojai, vienas dirba infekcinių ligų centre, 2 krūtinės chirurgijos skyriuje, 2 Santaros klinikų pacientai, taip pat to paties skyriaus. Vienas atvejis yra susijęs su iš Rusijos grįžusiu tolimųjų reisų vairuotoju, kuris nesilaikė izoliacijos reikalavimų ir susitiko su artimaisiais. Tai vieną atvejį aš minėjau vakar, šiandien turime dar vieną, tai iš viso su šiuo tolimųjų reisų vairuotoju yra susiję 2 atvejai. Dėl to tikrai yra labai svarbu laikytis nurodymų ir visiems asmenims grįžtantiems iš užsienio yra privaloma izoliacija, tik tai laikotarpis yra skirtingas. 3 atvejai yra susijęs su židiniu Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, tai jau vakar spaudoje skelbtas Keramikų gatvės Maksimos darbuotojas bei 2 moksleiviai. Taip pat vienas per vakar dieną patvirtintas atvejis yra Vilniaus miesto klinikinės ligoninės pacientas, vienas apsaugos darbuotojas, aplinkybės dar nėra žinomos, yra vykdoma epidemiologinė diagnostika ir 3 atvejai yra nežinomi ir šiuo metu aiškinamasi, kaip jie atsirado. Tai taip pat norėčiau pristatyti kitą aktualią informaciją, tai yra apibendrinti apie pristatytų židinius informaciją. Tai
Visų pirma, situacija Respublikinėje Vilniaus universitetinėje ligoninėje. Šiandien buvo gauta informacija apie dar vienai Respublikinėje Vilniaus universitetinėje ligoninėje dirbančiai bendrosios praktikos slaugytojai nustatyta COVID-19 liga. Ir šis asmuo dirbo reabilitacijos centre Pušyno kelias. Taigi būtent su šiuo reabilitacijos centru tiek vakar pristatytas Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės atvejis yra susijęs, tiek ir šiandien gautas. Taigi šis židinys plečiasi, labai gaila, kad į asmens sveikatos priežiūros įstaigą. Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje iš viso yra registruotas 41 atvejis, tai yra 22 pacientai ir 19 darbuotojų. 22 pacientai tai yra sudėjus su per vakar dieną patvirtintų atvejų, taigi dėl vieno paciento dar aiškinamės konkrečias aplinkybės. Na ir su židiniu Vilniaus miesto klinikiniai ligoniai yra susiję ir kiti Vilniaus mieste, yra jo nepatvirtinti atvejai, tai yra net 25 atvejai išplito iš šio židinio. Tai yra du asmenys dirbantis Vilniaus viešajame transporte, vienas McDonald's restorano darbuotojas, Jono Bosko gimnazijos darbuotojas, Gariūnų turgavietės darbuotojas, Maximus darbuotojas, Lietuvos banko darbuotojas, na ir kiti atvejai kitose vietose dirbantis asmenys. Tai iš viso apibendrinant, Vilniaus miesto klinikinės ligoninės vidaus ligų skyriuje patvirtinta 19 pacientų ir 11 darbuotojų COVID-19 liga. Intensyviosios terapijos skyriuje 2 pacientams ir 7 darbuotojams, fizinės medicinos ir reabilitacijos skyriuje 1 darbuotojui. Šiuo metu, kaip ir minėjau, dėl vieno paciento dar nėra aišku, kuriam skyriui jisai priklauso. Taip pat noriu priminti, kad Vilniaus miesto klinikinės ligoninės padalinyje esančiame Antakalnio 124 taip pat yra nustatytas darbuotojo susirgimas. Tai yra slaugytojo padėjėjas susirgo, tenais yra gydomi asmenys, kuriems yra patvirtinta COVID-19 liga. Taip pat gavome iš Vilniaus miesto klinikinės ligoninės informaciją, kad iki gegužės 18 dienos tyrimai atlikti 1332 darbuotojams. Iš viso įstaigos pateiktame sąraše yra 1407 darbuotojai. 75 darbuotojams tyrimas nebuvo atliktas dėl ligos arba atostogų. Ir iš viso mirusiųjų, kurių pagrindinė mirties priežastis susijusio su Vilniaus miesto klinikinė ligoninė atveju yra 8. Visi mirė santaros klinikose, 2 asmenys, kuriems nustatytas teigiamas COVID-19 tyrimo rezultatas, mirė Vilniaus miesto klinikinė ligoninė, bet mirties priežastis kita. Įstaigoje bus vykdoma grįžtamoji kontrolė, siekiant įvertinti, ar buvo pašalinti patikrinimo akte nurodyti pažeidimai ir ar yra vykdomi nacionalinio visuomenės sveikatos centro nurodymai. Taip pat nauja informacija apie UAB Rimi Žirmūnų gatvėje. Tai šiandien gauta informacija, kad yra registruotas dar vienas teigiamas tyrimo atsakymas, tai iš viso yra registruoti 5 COVID-19 ligos atvejai. Vyksta visų darbuotojų, kurių yra apie 300 ištyrimas. Ir šiuo metu yra ištirta mūsų duomenimis apie 20 darbuotojų. Kaip ir minėjau, protrūkis galimai siejasi su židiniu Pergalės gatvėje, bet asmeniui, kuris gyvena būtent ten, dar kol kas nėra atliktas tyrimas, dėl to nežinome, koks bus gautas rezultatas, žinoma, asmuo yra izoliuotas ir šis asmuo taip pat neturi sąlyčio su kitais, su klientais parduotų prekybos centro, tačiau galėjo turėti sąlytį su kitais darbuotojais. Kokia yra situacija Pergalės gatvėje? Tai gauta informacija taip pat apie naują atvejį šiandien. Susirgo sąlytį turės asmuo. Iš viso registruoti šiame židinyje 6 patvirtinti COVID-19 ligos atvejai. Na ir kaip minėjau, naujas patvirtintas atvejis Pergalės gatvėje nėra susijęs su Rimi parduotuve. Santaros klinikose nuo gegužės 12 dienos registruoti 11 darbuotojų susirgimų COVID-19 liga. Iš jų 5 asmenys dirba infekcinių ligų centre, 1 reanimacijos skyriuje, kaip ir minėjau anksčiau, siejama su Vilniaus miesto klinikinės ligoninės židiniu, kiti 5 atvejai galimai tarpusavyje sietini, tai yra 2 asmenys dirba reanimacijos skyriuje, 3 krūtinės chirurgijos skyriaus darbuotojai. Taip pat su šiais atvejais siejami 2 pacientų susirgimai COVID-19 liga. Vykdoma epidemiologinė diagnostika, santaros klinikoms yra nurodyta pateikti visų veikiančių skyrių gegužės mėnesio darbo grafikus, taip pat sirgusių pacientų neinfekcinių ligų centre kūno temperatūros matavimų rodmenis bei vykdytus pacientų perkeliamos iš ir į reanimacijos skyrius, iš kitų skyrių ir atvirkščiai.
Taip pat trumpai noriu apžvelgti situaciją Vilniaus pataisos namuose, kadangi vakar minėjau, kad yra vykdoma šio židinio epidemiologinė diagnostika, tai buvo nustatyti 7 artimą sąlytį turėjo asmenys, jie yra izoliuoti ir su Vilniaus pataisos namuose kalinčiais ir juos prižiūrinčiais darbuotojais kontaktų susirgęs asmuo neturėjo. Kalinius prižiūrinčių darbuotojų tyrimai dėl COVID-19 yra neigiami. Aplinkybės, kaip asmuo užsikrėtė COVID-19, nėra aiškios. Asmuo minėjo, kad lankėsi parduotuvėje Norfoje ateities gatvėje, todėl NVSC pateikė nurodymą šio prekybos centro administracijai dėl visų ateities gatvėje esančios parduotuvės darbuotojų ištyrimo, bet tai yra tik papildomos priemonės dėl to, kad nėra labai rimtų ir aiškių įrodymų, kad asmuo užsikrėtė būtent šioje parduotuvėje, bet dėl viso pikto ir pagal operacijų vadovo sprendimą turėtų būti tyriami parduotuvių darbuotojai, tai dėl to ir buvo pateiktas toks nurodymas. Tai tiek. Ačiū Ginretai už aktualijų pristatymą. Dabar pereisime prie klausimų. Liepa Želnienė, 15 minučių, norėtų paklausti. Sveiki, Liepa. Labą dieną. Tai norėčiau paklausti, ponė Ginreta, pirmiausia apie tai, ar jūs sutinkate, kad tai yra židininis plitimas ir kad visuomenėje nesklindant tas virusas, nes mes šiandien tai girdėjom iš ministro, tačiau na štai kalbate ir apie tolimųjų reisų vairuotojus, kurie nesilaikė ir tos pačios saviizoliacijos. Tai ar tikrai visi židiniai yra aiškūs, nes tarkim Rimi irgi su Pergalės gatve, kaip suprantu, nesusisiejo? Dėl Rimi, tai iš karto norėčiau patikslinti, kad kol kas nesusisiejo. Mūsų kol kas yra hipotezė netmesta. Galima sąsaja su Pergalės gatve, tiesiog asmeniui dar nėra atliktas tyrimas Pergalės namo gyventojui. Ir gavom ir raštu atsakymą iš Vilniaus miesto savivaldybės, kad vis dėlto nebus įrengtas mobilusis punktas šalia namo, bus įprastinė tvarka tyrama, tai dėl to šiek tiek užtrunka ištyrimas Pergalės namo gyventojų. Na ir taip pat, aišku, yra tyriami ir rimi darbuotojai, tačiau dar šis asmuo nėra ištirtas, tai kol kas rezultatų neturim. Aišku, noriu nuraminti, asmuo yra izoliuotas, jisai darbo neina, tai dėl to rizikos visuomeniai nėra. Iš tikrųjų, kad yra židininis plitimas, tikrai sutinku, kadangi kiek ir pristatau atveju, visą laiką jau matosi labai aiškios sąsajos su židiniais. Aišku, yra išskirtiniai dalykai, tai yra pastarosiam savaitam pristatomi įvežtiniai atvejai. Tai lygiai tas pats ir tolimųjų reisų vairuotojas, tai taip pat yra įvežtinis atvejis. Tačiau žmonėms, kurie atvyksta į Lietuvos Respublikos teritoriją, yra privaloma izoliacija tiek ir tolimųjų reisų vairuotojams iki kito reiso. Tai jeigu jos būtų sėkmingai laikomasi, tai išplitimas įvežtinių atvejų nebūtų įmanomas. Tačiau dėja, kadangi asmuo matome, kad tikrai nesilaikė izoliavimo reikalavimų, susitiko su savo giminaičiais, tai dabar turim tokį išplitimą, koks jisai yra. O šiaip, na, manau, tikrai labai aiškiai visi girdime mūsų žinutes, ką sakome kiekvieną dieną, kad tikrai tarpusavyje atvejai susisieja, yra aiškios grandinės ir kol kas tokio visuomeniai plitimo nėra stebima. Liepa, dar būtų klausimą? Galbūt tada galėtumėt pasakyti, ar jau galėtume galvoti apie karantino atšaukimą, kas irgi vis dažniau keliama, jau kaip keliamas klausimas dėl to, kokia jūsų kaip epidemiologų nuomonė yra, nes Skvernelis sakė, kad tai bus ne politinis sprendimas, o epidemiologai nutars. Ar jau rekomenduotumėte čia? Tai iš tikrųjų, kaip gerbiamas ministras irgi kiekvieną dieną mini, kad tam yra reikalingi tam tikri sprendimai ir teisiniai dar papildomi išaiškinimai dėl konkrečių priemonių, kurios yra šiuo metu taikomos, kai yra karantinas ir dėl jų taikymo ateityje, jeigu vis dėl to būtų karantinas atšauktas, kadangi ir ta pati izoliacija įvežtinių atveju karantino metu yra gerokai paprastesnė. Ir kol pristatau įvežtinius atvejus ir dar tuo labiau išplitusius, tai manyčiau, kad tai yra pakankamai aktualu. Aišku, yra epidemiologiniai rodikliai, vertinant situacijos valdymą, matom 2 savaičių susirgimus, tai yra per 2 savaites buvo 149 susirgimai, tai apie 9% visų susirgimų Lietuvoje COVID-19 liga. Egzistuoja ir kiti kriterijai, reikia vertinti epideminę kreivę, tai yra atvejų pasiskirstama pagal laiką.
Taip pat pasižiūrėti, kiek yra hospitalizuotų atvejų, kokios yra apkrovos asmens sveikatos priežiūros įstaigose, tai aišku yra daugybė komponentų įvertinti, ar būtent turėtų būti pratęstas karantinas ar ne, bet aišku šis sprendimas tikrai, jeigu ir bus priimtas, bet kuris iš jų ar pratęsti ar ne, tai bus tikrai derinama su ekspertais, kurie ir pasakys savo nuomonę, ką reikėtų daryti ir tai tikrai nebus toks neapgalvotas ir neaiškus visuomeniai sprendimas ir jeigu koks jisai ir bus, jisai bus tikrai pagristas. Liepa, dar norėsite, ką nors paklausti? Dar norėčiau paklausti, kodėl yra nebet naujinamas epidemiologinio tyrimo rezultatų sąrašas ir taip pat žemėlapis, kuriame planavote skelbti viską, kur kas buvo ir kada. Tai žemėlapis yra atnaujinamas tais atvejais, jeigu yra reikšmingos vietos visuomeniai, ką turėtų žinoti konkrečiai visuomenė. Sakykime, jeigu yra šiuo metu plintantis protrūkiai Vilniaus miesto, pavyzdžiui, klinikinėje ligoninėje hospitalizuoti pacientai, tai reiškia, kad tas asmuo niekur kitur nėjo. Apie Vilniaus miesto klinikinę ligoninę mes komunikuojam, kad ten yra židinys, yra pažymėta ir žemėlapyje, kad būtent Vilniaus miesto klinikiniai ligoniai, koks yra kiekis susirgimų. Na ir tokiu atveju tos vietos visuomeniai nėra reikšmingos. Aišku, viskas yra įvertinama ir pagal maksimalų inkubacinį periodą, pagal laiką, kada asmuo galėjo užkrėsti kitus ir tos vietos skelbiamos būtent pagal tai. Dėl duomenų atnaujinimo iš tiesų tikrai stengiamės tai daryti, bet tai labai priklauso nuo to, ar tikrai tai yra reikšminga informacija gyventojams, nes būtent kodėl ir skeltas tas žemėlapis, kad į mūsų aktyviai kreipiasi gyventojų, karštą liniją skambina, jeigu jie pamato vietas, kuriuose irgi kartu lankėsi ir mes galim individualiai vertinti riziką, tai atnaujinimas tikrai turėjo būti pastaruoju metu, bet ryškiai tų vietų galbūt ir nepadidėjo dėl to, kad kiti susirgę asmenys inkubacinio periodo arba užkrečiamojo periodo metu nesilankė tose vietose ir nekėlė rizikos visuomeniai. Liepa, dar būtų klausimų? Labai trumpai leisti, tai kokia dalis šiuo metu yra besimptomių sergančių? Šiuo metu labai atsiprašau, tokių duomenų neturiu. Aišku, yra vykdytas ir proaktyvus tyrimas, kurio metu vertinas paplitimas populiacijoje, taip pat vykdytas ir nemenčiniai ištyrimas. Ir ką mes matėm, iš tikrųjų, kai nemenčinės gyventojų buvo vykdytas tyrimas, tai vis dėlto rezultatai buvo susiję su tuo, kad teigiami atvejai buvo tie, kurie turėjo sąlytį. Dar vienas pavyzdys, tai būtų Antavilių pensionatas, kai buvo ištirti, pradžiai tyriami tik sąlytį turėję Antavilių pensionato gyventojai, vėliau praplėstas tyrimų laukas iki visų gyventojų ir vis tiek pastebėjome, kad teigiami rezultatai buvo tų, kurie turėjo sąlytį. Dėl to yra tikrai labai reikšmingas ir svarbus sąlytį turėjusių asmenų išaiškinimas ir jų izoliavimas ir tų priemonių tikrai yra imamas ir kiekvieną dieną, kai pristatau židinius, tai reiškia, kad jau vyksta darbas ir yra aiškinami sąlytį turėjo asmenis, su jais kiekvienu yra bendraujama, siunčiamos izoliavimosi formos, kad asmenis pasirašytų, įsipareigotų, kad izoliuosis ir laikysis teisės aktų reikalavimų. Tai šitie dalykai yra esminiai, aišku, besimptomiai atvejai taip pat yra labai reikšmingi ir besimptomius atvejus išaiškinam ir pastaruoju metu tų profilaktinių tyrimų metu, kai ir pasakau, kad asmuo buvo išaiškintas profilaktinio ištyrimo metu ir neturėjo simptomų. Bet kol kas, ką mes matom, tai vat Vilniaus pataisos namuose atvejais buvo tikrai profilaktinio tyrimo metu, bet jų nebūna taip masiškai didelis skaičius. Augustas, naujienų agentūra BNS. Sveiki, Augustai. Sveiki, tai girdit mane gerai, ar ne? Girdim. Gerai. Dėl moksleivių, jūs minėjot, kad yra du moksleiviai nustatyti susijęs su Vilniaus miesto klinikinė ligoninė. Ar galėtumėt detaliau pasakyti apie tos moksleivius, kokio amžiaus yra, su kuo tas užsikrėtimas yra konkrečiai susijęs, ar tai darbuotas, ar pacientas užkrėtė, tiesiog praplėsti. Tai šis užsikrėtimas yra susijęs su Vilniaus miesto klinikinės ligoninės darbuotojų, tai yra jo šeimos nariai. Ir jau keli atvejai su tuo pačiu darbuotoju būtent yra ir susiję. Tai
Tai giminystės ryšys būtent ir yra, kad tai yra šeimos nariai dėl amžiaus ir konkrečiai, kuriuose mokyklose šie asmenys mokosi, tikrai negaliu pasakyti kol kas dėl to, kad vykdomas išaiškinimas, bet iš tikrųjų, kas yra, kokia situacija, kad moksleiviai į mokyklą mūsų bent jau pirminiais duomenimis nėjo ir rizikos kitiems nesukėlė, tai jie tiesiog buvo visų pirma tai izoliuoti kaip sąlytį turėję asmenis, kadangi kai buvo išaiškintas darbuotojas, tai visos tos 25 vietos, kurias aš vardinau, na, tie 25 asmenys jau visi buvo izoliuoti savo laikį ir iš tikrųjų nesukėlė rizikos kitiems ir ką ir bandau pasakyti, na, ir kur yra atvejai ir greito maisto restorane ir prekybos centre, kad iš tikrųjų darbuotojams rizika nekilo, kadangi buvo tas savo laikį sąlytį turėjusio asmenų izoliavimas, dėl to papildomai izoliuoti kitų darbuotojų ir nereikia, tai tikrai yra nebūtina, na, aišku, tai yra apsisprendimas kiekvienos, tai yra verslo atstovai, jie apsisprendžia, kaip vis dėl to daryti būtų teisingiausia, tai skiria mums laiko daugiau tam išaiškinimu, jeigu sustabdo veiklą, tačiau iš kitos pusės, na, jeigu yra izoliuoti sąlytį turėjo, tai jie jau tuo antriniu atveju pasėti nebeturėjo. Augustai, būtų klausimų? Taip, dar apie Respublikinę Vilniaus universitetinę ligoninę. Na, jūs minėjot, kad sąlytį tas pirmasis asmuo turėjo su darbuotojais ir iš artimos aplinkos. O kaip su šituo, kur šiandien ką tik gavot informaciją, minėjot, kad artimą aplinkoje namuose turėjo sąlytį, bet ar yra, na, kažkokia rizika pušino kelio pacientam ar na, Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės kitiem darbuotojams, na, kontaktai tie su darbuotojais ar yra ir pacientais? Tai iš tikrųjų, kalbant apie Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės atvejus, tai jie labai aiškiai abu atvejai pristatyti vakar ir šiandien susisieja su pušino keliu. Ir tai buvo kaip pušino kelyje, gegužės pradžioje, jeigu neklystų, buvo registruotas protrūkis, kai susirgo tiek darbuotojai, tiek ir pacientai reabilitacijos centro. Tada buvo pasitelktas personalas iš Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės. Be jokios abejonės pasitelkiant personalą ir tai buvo atlikta NVSC nurodymų ir mes nurodėme naudoti visas būtinasias asmeninės apsaugos priemonės ir išdėstėm, kokios turi būti naudojamas, kad nekiltų rizika personalui, tačiau panašu, kad šiuo atveju vis dėlto neoficialioje aplinkoje įvykęs personalo susitikimas nulėmė ligos išplitimą. Tai būtent šie du atvejai yra susiję su tuo protrūkiu, kuris jau buvo anksčiau pristatomas reabilitacijos centre Pušino kelias, tačiau atvejai tęsiasi vis dėlto inkubacinis periodas dar nėra pasibaigęs ir registruojami dar ir papildomi atvejai. Augustai, dar domintų kas nors? Taip, dėl paties dar sąlyčio, jūs nepaminėjot, kiek galėjo na, šita darbuotoja turėti sąlyčio dabar jau su Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės darbuotojais. Ir dėl testavimo rezultatų, vakar minėjot, kad buvo pradėti profilaktiškai testuoti šios ligoninės darbuotojai, tai ar yra kažkokių atsakymų ar ne iš to? Na, tai visų pirma, tai pirmasis gegužės 19 dieną gauta, kur buvo informacija apie pagalbinio personalo darbuotojų nustatytą atvejį, tai buvo nustatyti 8 artimą sąlytį turėjo Respublikinės Vilniaus universitetinės ligoninės darbuotojai ir 2 asmenys iš artimos aplinkos, taigi iš viso izoliuota 10 asmenų. Na, o apie šiandien gautą atvejį iš viso buvo nustatyti 6 artimą sąlytį namų aplinkoje turėjo artimieji, o dėl sąlyčio darbe dar šiuo metu yra vykdoma epidemiologinė diagnostika ir taip darbuotojai yra tyrimi, tai kol kas esame gavę rezultatus tokius, kokius pristatau, daugiau teigiamų atsakymų nėra šiuo metu. Bet darbuotojų periodinis ištyrimas šioje asmens sveikatos priežiūros įstaigoje tikrai yra organizuojamas. Augustai, norėsite paklausti dar? Kaip ir viskas, tik pasitiksint dėl to asmens, kuris gali būti tarpinė grandis, kurios jums trūksta. Jis nėra ištirtas, ar jo atsakymų rezultatų dar neturite? Na, čia toks niuansas šiek tiek. Dar nėra ištirtas, jo tyrimas, jeigu neklystų, turėtų įvykti gegužės 23 dieną arba anksčiau, na, čia bijau iš tikrųjų šitoje vietoje simuluoti, bet bent jau tyrimas, tai tikrai dar yra neatliktas. Ačiū, Augustai. Dabar iš raštu atsiųstų klausimų Giedrė Balčiūtė, Lrytas LT. Gal galėtumėte patikslinti, kas konkrečiai yra 61-oji koronaviruso auka? Tai kaip ir minėjau, tai yra
atvejai susijęs su Vilniaus miesto klinikinė ligoninė, asmuo priklausė rizikos grupai tiek dėl amžiaus, tiek dėl gretutinių ligų, asmuo sirgo onkologinė liga. Na ir jis mirė Santaros klinikose, kadangi nustačius jam teigiamą COVID-19 ligos rezultatą Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, jis buvo perkeltas į Santaros klinikas ir ten gydomas, deja, bet mirė. Ir dar vienas Giedrės klausimas. VIG vadovas Giedrius Surplys pasakė, kad trijų miestų, tai yra Birštono, Pakruojo ir Zarasų savivaldybėse, nėra nei vieno koronaviruso atveju. Kaip galėtumėte paaiškinti tokį sėkmės atvejį, juolab, kad dvi savivaldybės yra kurortinės? Na, tai iš tikrųjų čia sudėtinga ir paaiškinti, kadangi gali nulemti daug aplinkybių, tas pats ir galbūt gyventojų tankumas turi reikšmės, aišku, kitas dalykas yra klausimas, kiek tenais buvo įvežtinių atvejų, galbūt iš vis nebuvo ir dėl to liga neišplito, dėl to, kad vis dėlto patys pirmieji atvejai koronaviruso Lietuvoje prasidėjo nuo įvežtinių atvejų, tai galbūt tiesiog jų nebuvo, taip pat asmenis, aišku, galbūt labai griežtai laikėsi karantino taisyklių, nevyko susitikti su artimaisiais kitose miestuose, kitose savivaldybėse ir būtent tai galėjo nulemti, na, žinoma, yra daug faktorių, kurie gali lemti tokius dalykus, aišku, tai, kad yra kurortinės savivaldybės, tai žinoma, reikšmę turi tais atvejais, jeigu karantinas būtų sušvelnintas ir tokių griežtų priemonių nebūtų imtasi, kokios prasidėjo kovo mėnesį. Tai jeigu nebuvo įvežtinių, tai vat būtent dėl to ir neplito. Kitas dalykas taip pat norėčiau pakomentuoti dėl Zarasų rajono, kadangi vis dėlto šioje savivaldybėje yra registruotas COVID-19 ligos atvejis. Tiesiog tai neatsispindėjo žemėlapyje, dėja, bet galbūt įvyko sisteminė klaida. Šiandien tikrai patikriname tiek ir savo sistemose, kalbėjome su kolegomis iš Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Utenos departamento ir jie patvirtino, kad Zarasų rajone tikrai yra patvirtintas atvejis ir asmuo sirgo. Tai tiesiog tikriausiai vyko klaida, bet Pakruojo ir Birštono rajonuose atvejų nebuvo. Na, o dabar jungiamės prie TV3 žinių redakcijos. Labą dieną, Karoli, jūsų klausimai. Sveiki, turėtumėm tokį klausimą dėl Santaros klinikų, gal jau yra iškesti priežastis, kaip tam galėjo padėti plisti virusas, vakar minėjot dvi priežastis galimas, tai gal galimai gydytojai netinkamai naudojo asmens apsaugos priemonės, ar vis dėlto labiau tikėtina, kad ligonis, kuriam iš antro karto buvo nustatyta koronaviruso infekcija, taip tam pradėjo plisti tas virusas, kuri versija yra įtikinamesnė jūsų akimis? Na, tai iš tikrųjų šiuo metu dar aiškinamės, bet ką norėčiau pasakyti, kad, na, manau, kad yra pakankamai aišku, kad net jeigu ir yra ligonis, kuriam vis dėlto buvo prieš tai nenustatyta liga, vėliau hospitalizavimo metu išsivystė ar ligos simptomo ir vis dėlto sukelėjo atsirado pakankamą koncentraciją, tai iš tikrųjų vis tiek, bet kuriuo atveju asmenės apsaugos priemonės, asmens sveikatos priežiūros įstaigoje turi būti naudojamos ir to neturėtų įvykti vis dėlto tas apsisaugojimas, tiek paciento apsaugojimas, tiek personalo apsisaugojimas ir asmenio apsaugos priemonių naudojimas, jisai turi būti visada, nepaisant to, ar ligonis yra, ar jam yra patvirtinta teigiamas rezultatas, ar nėra. Tai iš tiesų tikrai daug diskutavome ir su Santaros klinikų kolegomis labai su mumis bendradarbiauja, aiškinantis galimas atvejo atsiradimo aplinkybės ir tikrai vertinsime, dar turėsime papildomą pokalbį, kai jau turėsime visus laboratorinių tyrimų rezultatus, kurie buvo atlikti tiek darbuotojams, tiek pacientams nedelsiant, na dabar yra laukiama rezultatų, tai tuomet tos grandinės jau bus galima jas aiškintis daug aiškiau. Aišku, dar kaip ir minėjau, reikalingas ir personalo grafikų išaiškinimas, vis dėlto įsitikinimas, kad personalas buvo sudarytos tinkamos komandos darbui su pacientais. Na ir visos kitos svarbios epidemiologiškai aplinkybės dar tikrai turi būti išaiškintos. Deja, taip greitai mes atsakyti, kokie yra to rezultatai, negalime. Bet labai džiaugiamės, kad tikrai tas bendradarbiavimas vyksta ir mums yra daug paprašiau viską išsiaiškinti visus atvejus, negu kad galbūt kitose asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Tai o kokios vis dėlto, kaip galėjo užsikrėsti, na, taip asmenio apsaugos priemonių naudojimas, jisai tikrai yra pakankamai reikšmingas ir galbūt ir lemtingai reikšmingas šiuo atveju.
Karoli, jūsų klausimai dar? Nebūtų daugiau, viskas, ačiū. Ačiū, Karoli. Dabar iš raštu atsiųstų klausimų Mindaugas Vasiliauskas, Lietuvos ryto televizijos žinios domisi. Prezidentas Gitanas Nausėda antradienį fotografavosi su restorano darbuotojais. Iš viso buvo 12 žmonių grupė, prisiglaudusi vienas prie kito, ne vienas nedėvėjo kaukės. Kaip vertinate tokį poelgį, ar galima taip elgtis gyventojams, ar tai nėra karantino taisyklių pažeidimas? Na, tai aš manau, kad tikrai tokius dalykus turėtų atsakyti prezidento komanda. Yra karantino taisyklės ir teisės aktai numatyti, operacijų vadovo sprendimai, kuriais reikia vadovautis, na, konkretų atvejį išaiškinti ir vis dėlto paaiškinti, kaip tai turėjo, ar tai yra pažeidimas ar ne, ir vis dėlto kokios tai buvo aplinkybės, tai tikrai manyčiau, kad galėtų prezidento komanda. Jeva Motiejūnaitė, Lanka žinios. Labadiena, Jeva. Taip, sveiki, ar girdite mane? Silpnokai galite ir garsiau. O dabar kaip? Puikiai. Taip, aš tik tai jau jūs minėjot, bet norėčiau patikslinti, tai šiai dienai, kiek buvo per pastarąją parą naujų atvejų Santaros klinikose, Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje ir Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje jau ištirti visi darbuotojai, pacientai ir, na, jau ten kaip ir ta situacija stabilizavosi. Na, tai iš tikrųjų dėl Vilniaus miesto klinikinės ligoninės darbuotojų ištyrimo, kuris buvo ir teiktas nurodymas, tai jau paminėjau, kad yra dalis darbuotojų ištirta, kiti darbuotojai, kurie nėra ištirti. Vilniaus miesto klinikinės ligoninės administracijos teigimų yra atostogos arba nedarbingume, aišku, šitus duomenis dar reikia patikslinti. Pacientų ištyrimo visų Vilniaus miesto klinikiniai ligoniniai tikrai tokio nurodymo nebuvo, dėl to, kad vis dėlto supraskime, kad pacientai, jeigu ir užsikrėstų hospitalizacijos ir ilgos hospitalizacijos metu, kuri kartais būna Vilniaus miesto klinikinėje ligoninėje, tai vis dėlto jie užsikrėsti galėtų nuo personalo. Dabar per vakar dieną patvirtinta naujų ligos atvejų, kaip ir minėjau, iš viso yra 16. Santaros klinikų darbuotojų per vakar dieną 3, tai yra vienas infekcinių ligų centre ir 2 krūtinės chirurgijos skyriuje, 2 Santaros klinikų pacientai krūtinės chirurgijos skyriaus ir vienas Vilniaus miesto klinikinės ligoninės pacientas, apie kurį mes dar aiškinamės daugiau, ar vis dėlto kokiam aplinkybėm jis pateko į Vilniaus miesto klinikinę ligoninę, kuriame skyriuje buvo hospitalizuotas ir visa kita, tai kol kas dar šių duomenų negaliu pateikti. Visi kiti atvejai yra susijęs su židiniais, kuriuos aš jau aptariau, tai šeši iš viso atvejai yra nauji susijęs su šiom asmens sveikatos priežiūros įstaigom, apie kurias kalbėjau. Jeva, dar būtų klausimų? Ne, viskas. Ačiū, Jevai. Dabar matau prisijungę Delfi Žiedūnė Juškytė. Sveiki, Žiedūnė. Sveiki, gerai mane girdite? Puikiai. Aš dar Ginretos norėčiau paklausti, taip užtvirtinant, na, kad šią savaitę iš tiesų nemažai tų atvejų ar ne, atsirado, tarkim, per dieną po 14, kaip praeitą savaitę iki 10, ar ne, ir šią savaitę jau susidaro kelios dešimtis tų susirgusių. Kaip jūs manot, na, jūs kalbėjot, kad tai dažniausiai susijęs su židiniais, tačiau, na, ar tai kelia tam tikrą nerimą specialistams, ar kažkas bus daroma griežčiau, ar tai yra iš tiesų, na, natūralu, kad karantino sąlygos yra švelinamos ir tas padidėjimas yra natūraliai atsiradęs. Ačiū, tik vienas klausimas. Ačiū. Dėkoju, tai iš tikrųjų taip, tie atvejai yra susiję su židiniais ir tie pastarieji pakilimai būtent yra susiję su židinio asmens sveikatos priežiūros įstaigose. Tai buvo kalbėta ir apie Vilniaus miesto klinikinę ligoninę ir apie Santaros klinikas, taip pat Kauno klinikinę ligoninę anksčiau buvo aptarta, dabar šiandien jau kalbu apie 2 atvejus Respublikinėje Vilniaus universitetinė ligoninė ir vėliau būtent tie židiniai ir išplinta. Aišku, kiti taip pat reikšmingi židiniai Vilniaus mieste, tai yra Pergalės gatvės 15, daugiabutis esantis, labai nerimavome dėl Grybo gatvėje esančio daugiabučio, bet vis dėlto daugiau atvejų ten nebuvo patvirtinta ir susijusių atvejų nebuvo.
Dėl to tikrai labai džiaugiamės. Na ir iš tikrųjų, kol tie židiniai vis dėlto yra patvirtinami ir lokalizuojami ir nebeišplinta toliau, aiškus yra sąlytų turėjo asmenis, jie yra laiku izoliuoti. Net ir tie 25 asmenis, kurie yra susijęs su Vilniaus miesto klinikinės ligoninės židiniu, žinoma, labai gaila, kad žmonės susirgo, bet iš kitos pusės jų tas laiku izoliavimas mus šiek tiek nuramina, kad vis dėlto šie asmenis neišplatino užkrato visuomenėje. Tai kol yra taip ir vis dėlto lokalizuoti atvejį, lokalizuoti židiniai ir visuomenėje plitimo mes nematome, nesusijusios su židiniais, tol tikrai yra ramiau, bet turime atkreipti dėmesį, kad vis dėlto visą laiką yra vertinama pagal maksimalius inkubacinius periodus. Visas situacijos vertinimas gali būti. Tai sakykime, jeigu mes turėsime atmetus atvejus susijusius su židiniais, per 14 dienų ir matysim, kad tas atvejų skaičius nesusijusius su židiniais pakankamai auga, tai va tada jau bus tikrai negerai ir tikrai reikės sunerimti vis dėl to, kad prasideda plitimas visuomenėje, kurio mes labai bijom. Tai, sakykime, lygiai tas pats grožio paslaugų ir kitų paslaugų palengvinimas, tas karantino sušvelninimas prasidės nuo gegužės 18 dienos, tai jisai savo reikšmę gali parodyti 14 dienų ir dar ilgesniam laikotarpiu, tai dar pakankamai laiko nepraėjo. Turime stebėti situaciją, tikėkime, kad vis dėlto tų atvejų ir nepadaugės ir kad visuomeniai tų besimptomių atvejų yra pakankamai mažai, taip pat, kad asmenis yra pakankamai sąmoningi ir jeigu jaučia užkrečiamosioms ligoms būdingus simptomus, jie laiku kreipiasi į karštąją liniją, sakykime, 1808 skambina ir jiems yra laiku išaiškinama liga, tai tokiu atveju tikrai galėsime nusiraminti, kad nebus to plitimo visuomeniai, bet matysim, kaip vis dėlto, kokia yra situacija, tai kaip ir minėjau, 14 dienų arba dviejų inkubacinių periodų laikotarpį, tai yra 28 dienų. Ačiū Žiedūnei, dar matau, Augustas iš BNS nori paklausti. Taip, mes tik norėtume pasitikrinti kelis aspektus, tai dėl, jūs minėjote tokias vietas kaip Gariūnai, Lietuvos bankas, tai tik norėjom komentarą, ar jums nekelia nerimo, jog tai yra didelės erdvės, didelės patalpos, jog tai gali tapti židiniais arba bent jau tapti tarpinėmis vietomis, iš kurios gali būti išnešiotas virusas vėl plačiau po šalį. Taip, tai dėl šitų vietų aš tikrai nebereikalo jas miniu. Visų pirma, kad būtų atkreiptas dėmesys. Kitas dalykas, kalbėdama apie vietas, kurios yra susijusios su židiniu Vilniaus miesto klinikiniai ligoninėje, aš pabrėžiu, kad žmonės buvo savalaikiai izoliuoti ir jie neturėtų kelti rizikos kitiems žmonėms. Tai tikrai nereikia kelti panikos, nereikia galvoti, kad jau dabar tos vietos pavojingos ir jas eiti nereikia. Lygiai taip pat ir kalbant apie prekybos centrus, kai sakau apie Rimi parduotuvę Maksimą, na, tai vis dėl to tikrai ir to sąlyčio su klientais pavojingų laikotarpių neturėjo būti tų asmenų, kurie susirgo. Tai dėl to, aišku, visą laiką einant į parduotuvę reikia turėti omeny, kad reikia dėvėti ir kvepavimo takus apsaugančias priemones, laikytis rankų higienos rekomendacijų, tai to pamiršti niekada nereikia einant į bet kurį prekybos centrą, bet vis dėl to tas savalaikis nustatymas sąlytų turėjusių asmenų, kaip jau miniu kelintą kartą per šią spaudos konferenciją, tai jisai tikrai yra labai svarbus. Jeigu tai būtų klausimų dar? Pasitikslint, dėl tų slaugytojų, darbuotojų, kitaip tariant, ar galėtumėte pasakyti, jūs sakėt, neoficialiai aplinkoje jos buvo susitikusios, tai ar viena užsikrėtė nuo kitos, ar abi bedirbdamos užsikrėtė nuo žmonių, kurie sirgo pušino kelyje? Panašu, kol kas dar aišku, tiksliai negaliu atsakyti, bet pirminiais duomenimis panašu, kad jos užsikrėtė nuo kito žmogaus, būdamos neoficialiai aplinkoje. Augustai, dar turite klausimų? Jo, ką turit omeny nuo kito žmogaus būdamos neoficialioje aplinkoje? Čia tiesiog ar pacientas, ar jos susitiko su mediku, kuris sirgo ir po to jam nustatytas buvo koronavirusas ir nežinodamas užkrėtė slaugytose, gal galėtumėt paaiškinti, ką čia turit omeny? Tai panašu, kad jos susitiko su darbuotoju, kuriam buvo vėliau nustatyta COVID-19 liga. Ir visos kartu tiesiog valgė, kartu leido laiką ir tam žmogui buvo nustatyta jos
kadangi niekas nežinojo, kad vis dėlto jos buvo susitikusios toj neoficialioje aplinkoje arba buvo susitikusios su žmogum sergančiu COVID-19 liga be asmeninio apsaugos priemonių dėl to, kad tai nebuvo nurodyta, tai vis dėlto tas užsikrėtimas įvyko. Tuo metu, kai jo susitiko su sergančiu asmeniu, na ir įvyko kaip įvyko ir jom dabar patvirtinta, kadangi visą tą laiką buvo inkubacinis periodas joms, na ir jisai vis dėlto išsivystė joms liga. Augustai, būtų dar klausimų? Viskas pilnai atsakė, ačiū. Ačiū Augustai, ačiū Ginretai už atsakymus, ačiū žiniasklaidai už klausimus ir iki susitikimo rytoj 14 valandą.